Elena Vait, Didžioji kova, 33 skyrius, pirmoji didžioji apgavystė. Nuo pat žmonių istorijos pradžios Šėtonas stengiasi klaidinti žmonių giminę. Tas, kuris organizavo sukilimą danguje, trokšta įtikinti žemės gyventojus susivienyti kovai prieš Dievo valdžią. Adomas ir Ieva buvo visiškai laimingi paglausdami Dievo įstatymui. Šis faktas nuolatos prieštaravo Šėtono įtikinėjimams danguje, kad Dievo įstatymas yra žiaurus ir priešiškas jo kūrinių geroviai. Be to Šėtono pavydas išaugo dar daugiau, kai jis pamatė, kokie nuostabūs namai buvo įruošti skaisčiai porai. Jis nusprendė priversti juos nusidėti, kad atskyręs nuo Dievo pajungtų savo valiai, užvaldytų žemę ir įkurtų joje savo karalystę, priešingą aukščiausiajam. Jei Šėtonas būtų parodęs savo tikrąjį charakterį, Adomas su Ieva iš karto būtų jį atstūmę, nes buvo perspėti apie pavojingą priešą. Bet jis veikė užsimaskavęs, slėpdamas savo tikrąjį tikslą, kad kuo veiksmingiau jį gyvendintų. Pasinaudodamas kaip tarpininku žalčiu, kuris tuo metu buvo žavi būtybė, jis pats kreipėsi į Ievą. Ar tikrai Dievas sakė, nevalgykite nuo jokio medžio sode? Pradžios knygos 3 skyriaus 1 eilutė. Jeigu Ieva nebūtų įsitraukusi į pokalbį su gundytoju, ji būtų išlikusi saugi. Išdrįsus išnekėti su Šėtonu, ji tapo klastos auka. Taip dauguma apsigauna ir dabar. Žmonės abejoja ir ginčiasi dėl Dievo reikalavimų. Užuot paklusę Dievo įsakymams, jie pripažįsta žmogiškasias teorijas, kurios yra ne kas kita, kaip užmaskuoti Šėtono prasimanimai. Moteris atsakė žalčiui, sodo medžio vaisius mes galime valgyti, tik apie vaisių to medžio, kuris sodo viduryje Dievas sakė, nuo jo nevalgysite, neįliesite, kad nenumirtumėte. Bet žaltys tarė moteriai, jūs tikrai nemirsite, ne, Dievas gerai žino, kad atsivers jums akis, kai tik jo užvalgysite ir būsite kaip Dievas, žinantis, kas gera ir kas pikta. Pradžios knygos 3 skyriaus nuo 2 iki 5 eilutės. Šėtonas skelbė, kad jie taps panašus į Dievą, bus išmintingesni nei anksčiau ir pasieks aukštesnę raidos pakopą. Ieva pasidavė pagundai, jį privertė nusidėti ir Adomą. Jie patikėjo žalčių žodžiais, kad Dievas juos apgavo. Jie nepasitikėjo kūrėjų ir įsivaizdavo, jog jis suvaržė jų laisvę. Jie manė, kad pasidarys išmintingesni ir taps aukštesnėmis būtybėmis, peržengdami jo įstatymą. Ar po nuopolio Adomas suprato tikrąją šių žodžių prasme, kai tik nuo jo paragausi, turėsi mirti? Ai tai reiškia, kaip įtikinėjo Šėtonas, kad jis pasieks aukštesnę raidos pakopą. Tada iš tikrųjų būtų vertėję nusižengti, o Šėtonas būtų tapęs žmonių giminės geradariu. Bet Adomas suprato, kad dieviškasis posakis reiškia ką kita. Dievas paskelbė bausmę už nuodėmę, žmogus turi grįžti į žemę, iš kurios buvo paimtas. Juk dulkė esi ir į dulkę sugrįši, pradžios knygos 3 skyriaus 19 eilutė. Šėtono žodžiai, kad judėjų akis bus atvertos, pasitvirtino tik vieną prasme. Adomui su Ieva nepaklusus Dievui, jų akis atsivėrė ir jie pamatė savo kvailumą, pažino blogį ir paragavo kartaus nuodėmės vaisiaus. Edeno sodo viduryje augo gyvybės medis, kurio vaisiai turėjo amžinojo gyvenimo galę. Jei Adomas būtų likęs klusnus Dievui, jis būtų džiaugęsis galėdamas laisvai prieiti prie šio medžio ir būtų gyvenęs amžinai. Bet nusidėjęs jis nebeteko teisės valgyti nuo gyvybės medžio vaisiaus ir tapo mirtingas. Dieviškasis nuosprendis, juk dulkėsi ir į dulkę sugrįši, nužymi visišką gyvybės išnykimą. Nemirtingumas pažadėtas žmogui su sąlyga, kad jis bus klusnus, buvo prarastas dėl nuodėmės. Adomas negalėjo perduoti palikuonims to, ko pats neturėjo. Ir puolusiai giminiai nebūtų buvę jokios vilties, jei Dievas paukoja savo sūnų, nebūtų gražinęs žmonėms nemirtingumo teisės. Kai mirtis prasiskverbė ir visus žmonės, nes visi nusidėjo, Kristus savo evangeliją nušvietė gyvenimą bei nemirtingumą. Žiūrėkite romiečiams 5 skyriaus 12 eilutė, 2 laiškas Timotiejui 1 skyriaus 10 eilutė. Tik per Kristų galime tapti nemirtingi.
Jėzus sakė, kas tiki sūnų, turi amžinai gyvenimą, o kas nenori sūnaus tikėti, gyvenimo nematys. Jono Evangelijos 3 skyriaus 36 eilutė. Kiekvienas žmogus galės naudotis neįkainojama palaima, jeigu vykdys šią sąlygą. Tie, kurie ieško šlovės, garbingumo ir nemirtingumo, ištvirmingai darydami gerą, džiaugsis amžinuoju gyvenimu. Romiečiams 2 skyriaus 7 eilutė. Vienintelis pažadėjęs Adomui gyvenimą už neklusnumą buvo didysis apgavikas. Žalčio pažadas Adomui ir Jėvai, jūs tikrai nemirsite, buvo pirmasis pasaulyje pamokslas apie sielos nemirtingumą. Deja, šis pareiškimas, besiremiantis vien tik Šėtono autoritetu, aido atsikartoja iš krikščioniškųjų sakyklų ir šiandien. Kaip ir protėviai, didesnė žmonijos dalis patikė juo. Dievo nuosprendžiui, žmogus, kuris nusideda, turi mirti, Ezechielio knygos 18 skyriaus 20 eilutė, suteikiama nauja prasmė. Siela, kuri nusideda, nemirs, bet gyvens amžinai. Mes galime tik stebėtis, kaip keistai žavėdamiesi žmonės aklai pasitiki Šėtono žodžiais ir nepasitiki Dievo žodžiu. Jei po nuopolio žmogus būtų galėjęs laisvai prieiti prie gyvybės medžio, jis būtų gyvenęs amžinai, tada ir nuodėmė būtų įamžinta. Bet saugoti kelio prie gyvybės medžio buvo pastatyti kerubai ir liepsna švitruojantis kalavijas. Pradžios knygos 3 skyriaus 24 eilutė. Ir niekam iš Adomo giminės nebuvo leista peržengti ribos ir valgyti gyvybę teikiančių vaisių, todėl nėra ne vieno nemirtingo nusidėjėlio. Bet po nuopolio Šėtonas liepė savo angelams dėti ypatingas pastangas, kad galėtų įkvėpti žmogui tikėjimą savo paties nemirtingumu. Privertė žmonės taip klysti, jie įtikino juos padaryti išvadą, kad nusidėjėlis turės amžinai kentėti. Dabar tamsos kunigaikštis veikdamas per savo tarnus, Dievą vaizduoja kerštingu tironu, kuris meta į pragarą visus jam nepatinkančius ir verčia kęsti jo pyktį. Patenkintas išvelgęs iš aukšto, kaip jie kenčia neapsakomas kančias, besiraitydami iš skausmo amžinose liepsnose. Taip Šėtonas priskyrė kūrėjui ir žmonijos geradariui savo savybės. Žiaurumas kyla iš Šėtono. Dievas yra meilė. Ir visa, ką jis sukūrė, buvo tyra, šventa ir gražu, kol pirmasis didysis maištininkas neįvedė nuodėmės. Pats Šėtonas ir yra priešas, stumiantis žmogui į nuodėmę. Jei tik gali, jį pražudantis. Kaip jis džiugauja, jei jam pavyksta. Jeigu būtų leista, visa žmonija pakliūtų į jo tinklą. Jei dieviškoji jėga neįsiterptų, ne vienas Adomo sūnus ar dukra neišsigelbėtų. Šiandien Šėtonas siekia veikti žmonės taip, kaip kažkada įveikė mūsų protėvis, pakirsdamas pasitikėjimą kūrėjų ir versdamas suabejoti jo valdymo išmintingumu bei įstatymo teisingumu. Kad pateisintų savo pyktį ir maištą, Šėtonas su savo pasiuntiniais vaizduoja Dievą netgi blogesnį už save. Didysis apgavikas stengiasi priskirti mūsų dangiškajam tėvui baisų savo paties žiaurumą, kad galėtų pasirodyti labai nuskriaustas, kai jį išvarė iš dangaus už neklusnumą tokiam neteisingam valdovui. Kaip kontrastą vergijai įtvirtintai griežtais Jehovos įsakymais, Šėtonas rodo pasauliui laisvę, kurią žmonės džiaugtųsi jam švelniai valdant. Taip Šėtonui pavyksta nuvilioti žmonės nuo ištikimybės Dievui. Kaip nedera su meilės ir gailestingumo jausmu ir netgi su mūsų teisingumo supratimo mokymas, kad mirę nusidėjėliai yra kankinami ugnimi ir siera amžinose pragaro liepsnose, kad už trumpo gyvenimo žemėje nuodėmės jie turės kentėti tol, kol Dievas bus gyvas. Tačiau ši dogma plačiai skleidžiama ir iki šiol yra sudėtinė daugelio krikščioniškojo pasaulio tikėjimo mokymų dalis. Vienas iš žymus teologas pasakė, regėdami pragaro kančias, šventieji aptaps dar laimingesni amžiams, matydami, kad kiti esantis tos pačios prigimties ir gimė tomis pačiomis sąlygomis šitaip kankinasi, o jie yra tapę išrinktaisiais, supras, kokie jie laimingi. Kitas pavartojo tokius žodžius. Kol rūstybės indams vykdomas amžinas nuosprendis, jų kentėjimo dūmus per amžius sirgės gailestingumo indai, kurie užuot užjautę nelaiminguosius sušūks Amen, Aleluja, šlovinkite viešpatį. Kuriame šventojo rašto puslapyje galima atrasti tokį mokymą?
Nejaugi atpirktieji danguje praras gailestingumą, užuojautą ir netgi paprasčiausius žmogiškus jausmus? Nejaugi juos pakeis stoiškas abejingumas arba laukinis žiaurumas? Ne, ne, tokio mokymo nerasime Dievo knygoje. Tie, kurių požiūrį atspindi anksčiau paminėtos ištraukos, gali būti išsilavinę ir nedori žmonės, tačiau suklaidinti šetono gudrybių. Jis verčia juos iškraipyti sudėtingą šventojo rašto vietas, suteikdamas jo kalbai aštrumą ir kandumą, savybės, kuriomis pasižymė jis pats, o ne mūsų kūrėjas. Kaip aš gyvas, tai viešpaties Dievo žodis. Nenoriu, kad nedorėlis mirtų, bet noriu, kad nedorėlis sugrįžtų iš savo kelio ir būtų gyvas. Sugrįžkite, sugrįžkite iš savo nedorų kelių, kad nenumirtumėte Izraelio namai. Ezechielio 33 skyriaus 11 eilutė. Ką laimėtų Dievas, jei mes ir pripažintume, kad jis mėgaujasi nesiliaujančių kankinimų reginių, kad jį džiugina kankinių laikomų pragaro liepsnose dėjonės, kliksmai ir prakeiksmai? Ar šie siaubingi garsai gali būti muzika begalinės meilės ausiai? Mėginama įtikinti, kad nuosprendis atiduoti nusidėlius amžinoms kančioms rodo Dievo neapykantą nuodėmė kaip blogiui, kuris pavojingas visatos ramybė ir tvarkai. Kokia šventvagystė? Atrodytų, kad nuodėmė įamžinta dėl Dievo neapykantos jai. Remiantis tokių teologų mokymais, nuolatinės kančios, nesitikint jokio pasigailėjimo, esą siutina ir varo iš proto vargšės aukas, esą išliedama savo įnešį, burnojimu ir prakeiksmais, jos amžinai didina savo kaltę. Bet Dievo šlovė nedidės šiaip nuolat per amžių amžius augant nuodėmiai. Neįmanoma žmogaus protų suvokti viso blogių, kurie apie amžinasias kančias padarė ereziją. Biblijos religija, kupina meilės, gerumo ir užuojautas, yra suteršta prietaro ir apgaulės baime. Jei mes pagalvotume, kaip neteisingai šetonas pavaizdavo Dievo charakterį, ar galėtume stebėtis, kodėl žmonės bijo, dreba, ar net niekina mūsų gailestingai kūrėją? Tokia baisi nuomonė apie Dievą skleidžiama iš sakyklų visame pasaulyje, tūkstančius ir netgi milijonus padarė skeptikais ir bedieviais. Mokymas apie amžinasias kančias yra viena iš klaidingų dogmų, įeinančių Babelės paleistuvingo įniršio vyno, nuo kurio pasigėrė žemės gyventojai sudėti. Apreiškimo knygos 14 skyriaus 8 lūtė 17 skyriaus 2 lūtė. Tai, kad Kristaus tarnautojai pripažino šią ereziją ir skelbė ją iš šventųjų sakyklų, iš tikrųjų lieka paslaptimi. Jie priėmė ją iš Romos, kaip ir mokymą apie netikrąją poilsio dieną. Iš tiesų, to mokė žymus ir geri žmonės, bet šviesa, tyrinėjant šią temą, nešvietė jiems taip ryškiai kaip mums. Jie buvo atsakingi tik už šviesą švietose jų laikais, o mes už tą, kuri šviečia mūsų dienomis. Jei nusisuksime nuo Dievo žodžio liudymo ir pripažinsime klaidingus mokymus, todėl, kad to mus mokė tėvai, tai nuosprendis paskelbtas Babeliai galios ir mums, juk mes gerime jos paleistuvingo įniršio vyną. Didelė grupė žmonių, kurie piktinasi mokymu apie amžinasias kančias, nukrypsta į priešingą pusę. Jie taip pat klysta. Matydami, kad šventasis raštas vaizduoja Dievą kupiną meilės ir užuojautos, jie netiki, kad jis galėtų savo kūrinius pasiūsti jam žinai degančias pragaro liepsnas. Tačiau tikėdami sielos nemirtingumu, jie neturi kito pasirinkimo ir daro išvadą, kad galų gale bus išgelbėta visa žmonija. Daugelis Biblijos grasinimus laiko tik priemonė, priverčiančia žmonės paklusti, nors iš tikrųjų jie nebus įvykdyti. Todėl daroma išvada, kad nusidėjėlis gali gyventi kaip patinka, nesilaikydamas Dievo reikalavimų ir vis dėlto tikėtis jo palankumo. Toks mokymas, piknaudžiaujantis Dievo gailestingumu, bet ignoruojantis jo teisingumą, patinka net gimusiai žmogaus širdžiai ir toliau skatina nusidėjėlį puoselėti blogį. Norint parodyti, kaip tikinti iš visos žmonijos išsigelbimų, iškraipo šventai raštą, stengdamiesi pagrysti savo pražutingų sielai mokymus, užtektų tik pacituoti jų pačių žodžius. Vieno netikinčio jaunuolio, staigiai žuvusio avarijoje laidotuvėse, dvasininkas universalistas pasirinko šventojo rašto vietą, pasakojančią apie Dovido jausmus. Karalius Dovidos po Amnono mirties jau buvo aprimęs, 2 Samuelio knyga 13 skyriaus 39 eilutė.
Manęs dažnai klausia, tarė kalbantysis, kas laukia tų, kurie išeina iš pasaulio skendėdami nuodėmėje, tų, kurie miršta, galbūt apsvaigę nuo alkoholio ar nespėję nusiplauti nuodėmių paraudimų. Žiūrėkite į Izaijo knygos 1 skyriaus 18 eilutę. Nespėję nusiplauti nuodėmių paraudimų nuo savo drabužių, arba kaip šis jaunuolis niekada neišpažinę jokios tikybos ir net nepatirdami jokių religinių išgyvenimų. Mes ištikimi šventajam raštui, kuris išspręs šią baisę problemą. Amnonas buvo labai daug nusidėjęs, jis buvo nepataisomas, jį nugirdė ir tada užmušė. O Dovydas buvo Dievo pranašas. Jis turėjo žinoti, gera ar bloga dalia laukia Amnono pomirtinėme gyvenime. Kokie jausmai siautė jo širdyje. Ilgėdamasis Abšalomo karalius Dovydas liovėsi širsti, nes po Amnono mirties jau buvo primęs. 2 Samuelio knyga 13 skyriaus 39 eilutė. Kokią išvadą galime padaryti iš šios Dovido kalbos? Ar netrodo, kad jo religiniuose įsitikinimuose nebuvo vietos amžinosioms kančioms? Tai matydami, mes atrandame triukšminančių argumentų, remiančių malonesnę, šviesesnę ir geresnę visuotinę tyrumo ir ramybės, kuri galų galiai įsiviešpataus pasaulyje prielaidą. Jis nusiramino, regėdamas savo sūnų mirusi. Kodėl? Galėdamas pažvelgti į šlovingą ateitį pranašo akimis, jis matė sūnų nutolusi nuo visų pagundų, išsivadavusi iš nuodėmės vergijos ir apvalyta nuo bet kokio ištvirkimo. Jis matė savo sūnų šventą ir priimtą į kitų šventųjų tarpą. Tai buvo jo vienintelė paguoda, išlaisvintas iš nuodėmės ir kančių, jo mylimasis sūnus pateks ten, kur jo nuliūdusią sielą atgaivins galingi šventosios dvasios spūstelimai, kur jo sąmonė atsivers dangiškai išminčiai ir jis sugebės džiaugtis amžinąją meilę. Šitaip tapęs šventas prigimtimi, jis galės džiaugtis dangiškųjų būtybių bendravimu ramybę. Šios mintis leidžia daryti išvadą, kad dangiškasis išsigelbėjimas visai nepriklauso nuo mūsų veiksmų ir darbų šiame gyvenime. Jis nepriklauso nei nuo širdies pokyčių, nei nuo tikėjimo, nei nuo to, kurią religiją išpažįstame. Šitaip netikras Kristaus tarnautojas kartojo melą, rojuje pasakytą žalčio, jūs tikrai nemirsite ne. Dievas gerai žino, kad atsivers jums akis, kai tik jo užvalgysite ir būsite kaip Dievas, žinantis, kas gera ir kas kaip pikta. Jis kelbė, kad po mirties patys niekingiausi nusidėliai, žudikai, vagys ir paleistuviai galės gauti amžinąją palaimą. Kokiu pagrindu šį šventųjų rašto klastotojas daro tokias išvadas? Jis remiasi vieninteliu sakiniu, rodančiu Dovydo nuolankumą apvaizdai. Jo siela ilgėjosi Abšalomo, nes jis nusiramino dėl Amnono, matydamas jį mirusi. Ilgainiui jos sielvartas mažėjo, jo mintės nuo mirusio sūnaus perėjo prie gyvojo, kuris bijodamas teisingos bausmės už nusikaltimą pats pasirinko tremti. Neugi tai yra pagrindas manyti, kad girtas Amnonas užteršęs giminės kraują greitai po mirties būtų nuneštas į palaimų prieglobstį, kad būtų apvalytas ir galėtų bendrauti su skaisčiaisiais angelais. Iš tikrųjų maloni pasaka pataikaujanti kūniškai širdžiai. Tai labai veiksmingas paties šėtono mokymas. Ar verta stebėtis, kad jam paplitus daugėja blogio? Šitas klaidingas mokytojas yra tik vienas iš daugelių. Keli šventojo rašto žodžiai yra išplėšiami iš konteksto, kuris daugeliu atveju parodo, kad jų reikšmė visiškai priešinga tai, kuri jiems suteikiama. Tokios suskaidytos ištraukos yra iškraipomos ir jomis mėginama pagrįsti mokymą, kurio pagrindas nėra Dievo žodis. Tvirtinimas, kad ta citata akivaizdžiai rodo, jo girtas Amnonas yra danguje, tai tik žmogiškoji išvada, akivaizdžiai prieštaraujanti aiškiems ir nekeliantiems abejonių šventojo rašo žodžiams, kad girtuokliai nepaveldės Dievo karalystės. 1 Korintiečiams 6 skyriaus 10 eilutė. Štai taip abejojantis, netikintieji ir skeptikai paverčia tiesą melu. Daugybė žmonių buvo apgauti jų sofistikos ir tarsi lopšyje užliuliuoti kūniškų norų bei geidulių. Jei būtų tiesa, kad visų žmonių sielos po mirties eina tiesiai į dangų, tada greičiau trokštume mirti nei gyventi. Daugelį šis įtikinimas paskatino pakelti ranką prieš save. Kai rūpešiai, sunkumai ir nusivylimas užgula pečius, atrodo labai paprasta nutraukti plonytę gyvybės siūlelį ir patekti į palaimingą amžinąjį pasaulį.
Dievas savo žodžiu įtikinamai įrodė, kad nubaus jo įstatymo laužytojus. Tie, kurie susigundo viltimi, galvodami esant per daug gailestinga, kai teisingai pasielgtų su nusidėjėliu, nepažvelgė į Golgotos kryžių. Skaistaus Dievo sūnaus mirtis liudija, kad atpildas už nuodėmę – mirtis, Romiečiams 6 skyriaus 23 eilutė. O Dievo įstatymo laužimas turi susilaukti teisingo atpildo. Kristus, kuris buvo be nuodėmės, prisėmė žmogaus nuodėmę. Jis nešė kalties už nusižengimą ir tėvo veido slėpimo naštą, kol nesudužo jo širdis ir nesužlugo jo gyvenimas. Šios aukos reikėjo, kad nusidėlėjai galėtų būti atpirkti. Jokių kitų būdų nebuvo galima išvaduoti žmogų nuo bausmės už nuodėmę. Bet kuris žmogus, atsisakantis pasinaudoti tai brangiai įsigytų atpirkimu, pats asmeniškai atsako už savo kaltę ir turi ištverti bausmę iš įstatymo laužimą. Pagalvokime, ko dar moko Biblija apie bedievius ir neatsivertusius, kuriuos dvasininkas pavaizdavo danguje kaip šventus ir laimingus angelus. Trokštančiam aš duosiu dovanai gerti iš gyvojo vandens šaltinio. Apreiškimo knygos 21 skyriaus 6 eilutė. Tai pažadėta tik trokštantiems. Jo bus duota tik tiems, kurie jaučia, jog jiems reikia gyvojo vandens, kurie ieško jo, aukodami visus kitus dalykus. Tai paveldės nugalėtojas, ir aš būsiu jam Dievas, o jis bus man sūnus. Apreiškimo knygos 21 skyriaus 7 eilutė. Čia taip pat keliamos sąlygos. Norėdami paveldėti viską, mes turime pasipriešinti nuodėmei ir įveikti ją. Per pranašą Izaiją viešpatė skelbė. Laimingi teisieji, nes jiems bus gerai. Vargas nedoriliui, nes jam visiškai nesiseks. Pagal jo rankų darbus jam bus atmokėta. Izaijo 3 skyriaus 10-11 eilutės. Nusidėjėlis gali daryti piktą 100 kartų. Ir sako išmintingasis mokytojas, nepaisant to ilgai gyventi. Žinau, kad bus gera bijantiems Dievo, nes jie garbins jo artumą, bet nebus gera nedoriliui. Mokytojo knygos 8 skyriaus 12-13 eilutės. Apaštalas Paulius taip pat liudija, kad nusidėlis savo kaupė rūstybę rūstybės dienai, kurią apsireikš Dievo teisingumas teisingas teismas. Jis kiekvienam atmokės už jo darbus. Sielvartas ir suspaudimas sielai kiekvieno žmogaus, kuris daro blogą. Romiečiams 2 skyriaus 5-6-9 eilutės. Joks svetimautojas, ištvirkelis ar goduolis, tai yra joks apmeldys nepaveldęs Kristaus ir Dievo karalystės. Siekite santaikos su visais, siekite šventumo, be kurio niekas neregės viešpatės. Palaiminti, kurie vykdo jo įsakymus, kad įgytų teisę į gyvybės medį ir galėtų žengti pro vartus į miestą. O laukia lieka šunis, burtininkai, palaidūnai, žudikai, stabmeldžiai ir visi, kurie mėgsta melą ir jį daro. Efeziečiams 5 skyriaus 5 eilutė, Jebraims 12 skyriaus 14 eilutė, apreiškimo knygos 22 skyriaus 14-15 eilutės. Dievas atskleidė žmonėms savo charakterį ir savo požiūrį į nuodėmę. Viešpats viešpats, esu gailestingas ir maloningas Dievas, lėtas pykti, gausus gerumo ir ištikimybės, lydintis gerumu lik tūkstantosios kartos. Tačiau nepaliekantis kaltųjų be bausmės. Viešpats nedorilius sunaikins. Nusidėliai bus visiškai sunaikinti, nedorilių palikuonės išnaikinti. Išėjimo knygos 34 skyriaus 6-7 eilutės, 140 psalmė 20 eilutė, 37-38 eilutės. Remdamasi savo autoritetu ir valdžia, Dievas jėga numalšins maištą. Vis dėlto teisingas atpildas ir bausmė visiškai atitinka Dievo kaip gailestingos, gausaus gerumo ir kilniaširdystės esybės charakterį. Dievas nedaro spaudimo kieno nors valiai ar sąmoniai. Vergiškas klusnumas neteikia jam malonumo. Jis trokšta, kad jo rankų kūriniai mylėtų jį, nes jis yra vertas meilės. Jis nori, kad jie paklustų jam protingai įvertinę jo išmintį, teisingumą ir gerumą. Visi teisingai supratę jo charakterį, mylės jį, nes juos trauks prie jo savybės, kuriomis jie žavėsis. Gerumo, gailestingumo ir meilės principai, kurių mokė ir kuriuos parodė mūsų išgelbėtojas, atspindi Dievo valią ir charakterį. Kristus skelbė, kad jis nemokė nieko kito, kaip tik to, ką gavo iš savo tėvo.
Dieviškosios valdžios principai derinasi su išgelbėtojo priesaku – mylėkite savo priešus. Dievas teisingai pasielgs su nusidėjėliais dėl visatos ir negi pačių nusidėjėlių, kurių laukia nusprendžio įvykdymas – gerovės. Jei tik galėtų padaryti juos laimingus, remdamasi savo valdžios įstatymu ir savo teisingumu, jis būtinai tai padarytų. Jis apsupa juos savo meilės ženklais, jis suteikia jiems įstatymo pažinimą, jis apipila juos malonėmis, bet jie paniekina jo meilę, pamina jo įstatymą ir atmeta jo malonę bei gailestingumą. Nuolat gaudami dovanas, jie pradeda negerbti davėjo. Nusidėjėliai neapkenčia Dievo todėl, kad jis neapkenčia jų nuodėmių. Viešpats ilgai kenčia jų užsispyrimą, bet vis dėlto pagaliau ateis lemiama valanda, kai bus sprendžiamas jų likimas. Nejaugi tada jis prirakins juos prie savęs, nejaugi vers juos vykdyti savo valią. Tie, kurie valdovu pasirinko šetoną ir paklūsta jo valiai, nėra pasiruošę gyventi Dievo akivaizdoje. Juose giliai suleido šaknis išdidumas, suktumas, paleistuvystė ir žiaurumas. Ar jie gali patekti į dangų ir gyventi šalia tų, kuriuos niekino ir kurių neapkentė čia žemėje? Tiesa niekada nebus primtina melagiui, išdidėjai ir savimi pasitingėtis netaps nuolankus, nedorėliai ir ištvirkėliai nekestirumo, savanaudžių nedomins pasiaukojantį meilį. Kuo galėtų džiaugtis danguje tie, kurie visiškai paskendė žemiškose ir savanaudiškose rūpesčiuose? Ar gali tie, kurie visą gyvenimą maištavo prieš Dievą, staiga būtų paimti dangų ir matyti, kokia šventa ten viešpataujanti tobulybė, kur kiekviena siela kupina meilės, kiekvienas veidas spindi džiaugsmu, kur žavios muzikos garsai skamba Dievo ir avinėlio garbei, o nenutrūkstantis šviesos rautas spinduliuojamas sėdinčiojo soste, krintant atpirktųjų? Ar gali tie, kurių širdis kupinos neapykantos Dievui, tiesai ir šventumai bendrauti su dangiškosiomis būtybėmis ir kartu su jomis gėdoti šlovinimo giesmes? Ar jie pakestų Dievo ir avinėlio šlovę? Žinoma, ne. Jiems buvo duoti metų metai malonės, kad suformuotų charakterį tinkamą dangui. Bet jie niekada nesistengė pamilti tyrumo, niekada nesimokė dangiškosios kalbos. Dabar jau per vėlų. Visą gyvenimą maištavę prieš Dievą, jie tapo netinkami dangui, kurios skaistumas, šventumas ir ramybė jiems būtų kančia, o Dievo šlovė yra ryjanti ugnis. Jie trokštų ištrūkti iš tos šventos vietos ir verčiau pasirinktų mirti, kad tik galėtų pasislėpti nuo to, kuris mirė atpirkdamas juos. Nusidėliai patys pasirenka tokį likimą. Jie patys pašalina save iš dangaus, o Dievas lieka teisingas ir gailestingas. Kaip kažkada tvano vandenis, taip didžiosios dienos ugnis paskelbs Dievo nuosprendį, jog nusidėjėliai yra nepataisomi. Jie visiškai nenori nusilenkti dieviškajam autoritetui. Jų valia reiškiasi maištu. Kai gyvenimas baigtas, per vėlų nukreipti mintis kita vaga, per vėlų įstatymo laužimą perversti klusnumu, o neapykantą meilę. Pasikailėdamas kaino, žudiko gyvybės, Dievas atskleidė pasauliui, kokios būtų buvusios pasekmės, jei nusidėliui būtų buvę leista gyventi ir toliau skleisti nežabotą blogį. Kainas savo mokymu ir pavyzdžiui padarė tokią didelę įtaką žmonėms, kad daugybė jo palikuonių atsigrėžė į nuodėmę. Žmonių nedomo žemėje buvo didelis ir kiekvienas užmojis sumanytas jų širdyse linko visą laiką tik į piktą. Dievo akise žemė buvo pagedusi ir pilna smurto. Pradžios knygos 6 skyriaus 5-11 eilutės. Gailėdamasis pasaulio, Dievas sunaikino puktus žemės gyventojus Nojaus dienomis. Iš gailesčio pasaulio jis sunaikino ir nedorus Sodomos gyventojus. Veikiant apgaulingai šėtono jėgai, blogio skleidėjais yra žavimasi, jie įsigyja šalininkų ir nuolat kviečia maištauti kitus. Tai buvo Kaino ir Nojaus dienomis, tai buvo Abraomo ir Loto laikais, taip yra ir dabar. Tik gailėdamas visatos, Dievas sunaikins tuos, kurie atmeta jo malonę. Atpildas už nuodėmę – mirtis, o Dievo malonės dovana – amžinasis gyvenimas mūsų viešpatie Kristuje Jėzuje, Romiečiams 6 skyriaus 23 eilutė. Tuo tarpu, kai teisėjai paveidi amžinai gyvenimą, nusidėliai gauna savo dalį – mirtį. Mozė tarė Izraeliui, žiūrėk, šiandien padėjau prieš tave gyvenimą ir gerovę, mirti ir pražūtį, pakartoto įstatymo 30 skyriaus 15 eilutė. Mirtis, apie kurią čia kalbama,
neturi nieko bendra su ta, kuri buvo paskelbta Adomui ir visai žmonijai kaip bausmė už įstatymo sulaužimą. Antroji mirtis – priešingybė amžinajam gyvenimui. Adomas užtraukė mirtį visai žmonių giminiai. Visų vienodai laukia šaltas kapas. Pagal išgelbėjimo planą visi ir kelsis iš savo kapų. Bus teisiųjų ir neteisiųjų prisikėlimas iš numirusių. Kaip Adome visi miršta, taip Kristuje visi bus atgaivinti. Apaštalų darbų 24 skyriaus 15 eilutė, pirmas laiškas korintiečiams 15 skyriaus 22 eilutė. Bet tarp šių dviejų paminėtų grupių yra didžiulis skirtumas. Visi gulintieji kapuose išgirs jo balsą. Kurie darė gerą, prisikels gyventi. Kurie darė blogą, prisikels stoti teismą. Jono Evangelijos 5 skyriaus 28-29 eilutės. Palaimintas ir šventas, kas turi dalį pirmajame prisikėlime, šitiems antroji mirtis neturi galios. Apreiškimo knygos 20 skyriaus 6 eilutė. Bet tiems, kurie atgailą ir tikėjimu neįgyjo atleidimo, bus paskelbta bausmė už įstatymo laužimą. Jie gaus atpildą už nuodėmę. Bausmės, kurias jie kentės, netruks vienodai ir bus skirtingos. Jos atitiks jų darbus, bet visos pasibaigs antrąją mirtimi. Būdamas teisingas bei gailestingas, Dievas negali išgelbėti paskendusio nuodėmėse nusidėjėlio. Todėl atima jam gyvybę, kurią jis nuolat nusižengdamas įstatymui prarado ir pasirodė esas jos nevertas. Įkvėptas Dovydas sako, dar valandėlė ir dedorėlio nebebus, žvalgysiesi po vietą, kuris buvo, bet jis jau bus dingęs. Ir apdyjas skelbia, tautos gers ir prisigers, lyg jų niekada nebūtų buvę. 37 psalmė 10 eilutė Abdijo knygos 16 skyrius. Apgaupti gėdos, jie be jokios vilties išnyks amžinoje užmarštyje. Tai bus padarytas galas nuodėmė ir ją lydinčiam skausmai bei pražučiai. Psalmininkas sako, tu sunaikini nedorilius, jų vardą ištrini amžiams. Priešo neliks amžinių griuvėsiai. 9 psalmė 6-7 eilutės. Apaštalas Jonas per duotą jam Dievo apreiškimą pažvelgėsi būsimą amžinąją tėvynę, girdėjo visą visatą gėdančią šlovinimo himną, nedrumščiamą ne vieno nederančio garso. Visi tvariniai, esantis danguje ir žemėje, šlovino Dievą. Apreiškimo knygos 5 skyriaus 13 eilutė. Ten nebus prašučiai pasmerktų sielų, kurios keiktų Dievą, kęsdamos amžinasias kančias. Šių vargšių būtybių pragaro kankinių kliksmas neįsimaišys su išgelbėtųjų giesmėmis. Remiantis klaidingų mokymų apie nemirtingą žmogaus prigimtį, sukurta dogma apie žmogaus sąmoningą būseną po mirties. Kaip ir mokymas apie amžinasias kančias, jį prieštarauja šventojo rašto mokymu, sveikam protui ir mūsų žmogiškiems jausmams. Daugelis tiki, kad atpirktieji danguje žino, kas vyksta žemėje, kaip gyvena jų draugai ir artimieji, kuriuos jie paliko. Kaip mirusieji gali būti laimingi, žinodami kitų gyvenimo rūpešius, matydami nuodėmes ir stebėdami skausmą, nusivylimą ir gyvenimo smūgius. Kiek dangiškosios palaimos patirs tie, kurie mintimis yra žemėje su artimaisiais. Koks visiškai pribloškiantis yra įsitikinimas, kad širdžiai nustojus plakti, nesivertusio žmogaus siela įmetama į pragaro liepsnas. Kokiose sielvarto gelmėse atsidurs tie, kurie matys, kad artimieji nepasiruošia mirčiai, kad jų laukia amžinas skausmas už nuodėmę. Daugelis iškankinti šios minties pamišo. Ką apie tai sako šventasis raštas? Dovydas skelbia, kad žmogus nėra sąmoningas po mirties. Kai dvasia jį palieka, jis sugrįžta į dulkes. Ir tą pačią dieną žuva visos jos svajonės. 140 psalmė 4 eilutė. Saliamonas liudija tą patį. Jų gyvėjai žino, kad turės mirti, o mirusieji nebežino nieko. Jų meilė, neapykanta, pavydas jau seniai pradingo. Niekada daugiau jie nebeturės dalies tame, kas vyksta pasaulyje. Nebebus jokios veiklos, jokių sumanimų, jokių išmanimų, jokios išminties šeole. Mokytojo knygos 9 skyriaus 5-6-10 eilutės. Kai atsakant į maldą, karalius Ezechijo gyvenimas buvo prailgintas 15 metų, dėkingas karalius šlovino Dievą už jo didžiulę malonę.
Šioje giesmėje jis paaiškina, kodėl taip džiaugiasi. Juk šiolė niekas tau nedėkoja, nemirtis tavęs nešlovina. Kas eina į giliąją duobę, tas nebesitiki tavo gerumo. Gyvasis, tikrasis gyvasis tau dėkoja, kaip šiandien darau aš. Izaijo knygos 38 skyriaus 18-19 eilutės. Populiarioji teologija vaizduoja mirusius teisiuosius esančius danguje, apgautus palaimos ir amžinai šlovinančius Dievą. Bet karalius Ezechijas nematė, kad po mirties lauktų tokia puikia ateitis. Jo žodžiams pritarė psalmininkas. Juk tarp mirusiųjų nėra kas tave atmintų, kas gali tave šlovinti šiolė. Nemirusieji šlovina viešpatį, ne tie, kurie nužengia į tylos buveinę. Šešta psalmė, šešta eilutė, 115 psalmė, 17 eilutė. Per sekmines apaštalas Petras pasakė apie patriarchą Dovydą, kad jis mirė, buvo palaidotas ir jo kapas yra pas mus iki šios dienos. Juk ne Dovydas pakilo į dangų, apaštalo darbų 2 skyriaus 29-34 eilutės. Faktas, kad Dovydas lieka gulėti kape iki prisikėlimo įrodo, jog teisėjai po mirties neina į dangų. Tik per prisikėlimą ir tik dėl to, kad Kristus prisikėlė, Dovydas galų gale atsisės Dievo dešinėje. Apaštalas Paulius teigė, juk kai mirusieji negali būti prikelti, tai ir Kristus nebuvo prikeltas. O jei Kristus nebuvo prikeltas, tai jūsų tikėjimas tuščias ir jūs dar debesate savo nuodėmėse. Taip pat ir užmigusieji Kristuje yra žuvę. Pirmas laiškas Korinčiesiems 15 skyriaus 16-18 eilutės. Jei 4000 metų teisėjai po mirties būtų ėję tiesiai į dangų, ar apaštalas būtų galėjęs pasakyti, kad nėra prisikėlimo, o užmigusieji Kristuje yra žuvę, tuomet nereikėtų prisikėlimo. Kankinys Tindalis šitaip apibūdino mirusiųjų būseną. Atvirai prisipažįstu, aš nesu įsitikinęs, kad juos tikrai supa šlovė, gobianti Kristų ir išrinktuosius Dievo angelus. Aš netikiu tuo, nes jeigu tai būtų, tai mokymas apie kūno prisikėlimą būtų bergždžias dalykas. Negalima paneigti to fakto, kad pomirtinės amžinosios palaimos viltis daugelį paskatino nepaisyti Biblijos mokymų apie prisikėlimą. Šią tendenciją pažymėjo daktaras Adamas Clarkas. Ankstyvosios krikščionybės metais mokymui apie prisikėlimą buvo skiriama daugiau dėmesio nei dabar. Kodėl? Apaštalai nuolat kakliai tai primindavo. Šią viltimį jie drąsino Dievo sekėjus, palaikė ir stiprino jų tikėjimą. Šiandien jų įpėdiniai retai kada tai prisimena. Kuo apaštalai mokė, tuo pirmieji krikščionys tikėjo. Ką mes kelbėme, tuo mūsų klausytojai tiki. Evangelijoje nėra svarbesnės reikšmingesnės tiesos. Tačiau šiuolaikinėje skelbimo praktikoje šios tiesos visai nepaisoma. Tai tęsiasi tol, kol didžioji tiesa apie prisikėlimą vos neišnyko tamsoje, o krikščioniškas pasaulis ją beveik pamiršo. Vienas iš žymus rašytojas, kuriantis religijos temomis, apaštalo Paulius žodžius iš pirmojo laiško tesalonikiečiams, 4 skyriaus nuo 13 iki 18 eilučius, komentuoja šitaip. Mokymas apie palaimingą teisiųjų nemirtingumą turi praktinę reikšmę. Jis teikia mums ramybę. Žinojimas išlaido visas abejones apie Kristaus antrąjį ateimą. Viešpats ateina pas mus mirties valandą. Štai ko mes turime tikėtis ir laukti. Mirusieji jau perėjo iš šlovę. Jie nelaukia, kol trimitas paskelbs jų nuosprendžio ir laimės valandą. Besiruošdamas palikti apaštalus, Jėzus nesakė, kad jie greitai ateis pas jį. Einu jums vietos paruošti, sakė jis, kai nuėjęs paruošiu, vėl sugrįšiu ir jūs pas save paimsiu, kad jūs būtumėte ten, kur ir aš. Jono Evangelijos 14 skyriaus 2-3 eilutės. Apaštalas Paulius tęsi, o pats viešpats, nuskambėjus paliepimui, arkangelo balsui ir Dievo trimitui nužengs iš dangaus. Tuomet pirmiausia prisikels tie, kurie mirė Kristuje. Paskui mes, gyvieji išlikusieji, kartu su jais būsime pagauti debesysna pasitikti viešpaties ore ir taip visuomet pasiliksime su viešpačiu. Po to pridūrė, todėl guoskite vieni kitus šiais žodžiais. Pirmas tesalonikiečiams 4 skyriaus nuo 16 iki 18 eilutės. Koks didžiulis skirtumas tarp šių raminančių žodžių ir aukščiau cituoto dvasininko universalisto pamokslo. Pastarasis guodė mirusių artimuosius, jog velionis, nors ir buvo didelis nusidėlis,
Vos tik jo širdis nustojo plakus, angelai tikrai priėmė į savo tarpą. Apaštalas Paulius savo broliams aiškina apie būsimąjį viešpatės ateimą, kai atsivers kapai ir mirusieji Kristuje prisikels amžinajam gyvenimui. Prieš patenkant ir palaimintųjų rūmus, jų bylos turi būti peržiūrėtos. Dievas atsižvelgs į jų charakterius ir peržiūrės jų darbus. Visi bus teisiami pagal darbus, remiantis užrašais knygose. Šis teismas nevyksta žmogui mirštant. Atkreipkite dėmesį apaštalo Pauliaus žodžius. Jis nustatė dieną, kada teisingai teis visą pasaulį per vieną žmogų, kurį tam paskyrė ir visiems už jį laidavo, prikeldamas iš numirusiųjų apaštalų darbų 17 skyriaus 31 eilutė. Čia apaštalas aiškiai kalba apie ypatingą laikotarpį, kada vyks pasaulio teismas, jis dar ateityje. Apaštalas Judas pasakoja apie tą patį laikotarpį. Taip pat ir tuos angelus, kurie neišlaikė savo pakilnumo, bet paliko savo buveinę, jis laiko sukaustytus amžinais pančiais tamsybėje didžiosios dienos teismui. Judo laiško 6 eilutė. Toliau jis cituoja Henocho žodžius. Štai atėjo viešpats su miriadai savo šventųjų įvykdyti visiems teismo. Pranašas Jonas kelbė, kad jis matė numirusius didelius ir mažus stovinčius priešai sostą ir buvo atskleistos knygos. Mirusieji buvo teisiami iš užrašų knygose pagal juos. Apreiškimo knygos 20 skyriaus 12 eilutė. Jei mirusieji džiaugiasi dangiškąją palaimą arba kankinasi pragaro liepsnose, kam reikalingas teismas ateityje? Dievo žodis apie šios svarbius dalykus kalba aiškiai. Jame nerasime prieštaravimų. Jo mokslą gali suprasti ir paprasti žmonės. Ar išvalgus protas gali atrasti išminties ir teisingumo paplitusiame klaidingame mokyme? Nejaugi teisėjai po jų bylų peržiūrimo teisme bus pagirti. Gerai šaunusis ir ištikimasis tarni, eikši savo šeimininko džiaugsmą, mato 25 skyriaus 21 eilutė, kai jie galbūt jau amžius gyvena šalia jo. Nejaugi nusidėliai bus iškviesti iš kankinimų vietos, kad išgirstų iš viso žemės teisėjo, eikite šalin nuo manęs prakeiktieji, jam žinai ugnį. 25 skyriaus 41 eilutė. Koks baisus pasityčiojimas, koks gėdingas abejojimas Dievo išmintimi ir teisingumu. Mokymas apie sielos nemirtingumą yra viena iš klaidingų dogmų, kurias Roma pasiėmusi iš pagonybės įteigė krikščionių religijoje. Martinas Liuteris pavadino jį baisę pasaką, paimtą iš Romos bažnyčios dekretų mėšlo krūvos. Komentuodamas Saliamono žodžius iš mokytojo knygos, kad mirusieji nieko nežino, reformatorius Martinas Liuteris sakė, tai dar viena vieta įrodanti, kad mirusieji nieko nejaučia. Anot Saliamono, ten nebelieka nei pareigos jausmo, nei mokslo pasiekimų, nei žinių, nei išminties. Mirusieji miega ir visiškai nieko nejaučia. Mirusieji ten guli, neskaičiuodami nei dienų, nei metų. Bet kai jie bus pažadinti, jiems pasirodys, kad buvo tik minutėliai užsnūdę. Šventajame rašte niekur nerasime tvirtinimo, kad teisėjai apdovanojami ar nusidėliams paskelbiama bausmė jų mirties valandą. Nei patriarchai, nei pranašai to netvirtino. Kristus ir jo apaštalai net neužsiminė apie tai. Biblija aiškiai moko, kad mirusieji iš karto neina į dangų. Jie vaizduojami miegantis iki prisikelimo. Žiūrėkite pirmą laišką Tesalonikiečiams 4 skyriaus 14 eilutė, Jobo knygos 14 skyriaus nuo 10 iki 12 eilutės. Ta diena, kai nutraukiamas sidabro siūlas ir sudaužomas aukso obolys, mokytojo knygos 12 skyriaus 6 eilutė, išnyksta žmogaus mintis. Tie, kurie atgula į kapus tyliai, jie nieko daugiau nebežino, kas vyksta pasaulyje. Jobo knygos 14 skyriaus 21 eilutė. Tegu nuvargę teisėjai ilsisi palaimoje. Trumpas ar ilgas būtų laikas, jiems tai tik akimirka, jie miega. Dievo trimitas pažadins juos garbingam nemirtingumui. Trimitas nuėdės ir mirusieji bus prikelti jau negendantis. Kada šis gendantis kūnas apsivilks negendamybę ir šis marus kūnas apsivilks nemarybę, tuomet išsipildys užrašytas žodis – pergalė sunaikino mirtį. Pirmas laiškas korintiečiams 15 skyriaus 52-54 eilutės. Pažadinti iš gilaus miego, jie pradeda mąstyti apie tai, ką mąstė prieš mirtį, kai jų mintis buvo nutrauktas. Paskutinis jų pojūtis, mirties dūris, paskutinė mintis
Jie pateks į kapo nasrus. Prisikėlus šis numirusiųjų, jų pirmoji džiugi mintis išlieka pergalingo šauksmu. Išsilies pergalingų šauksmų. Kurgi mirtie tavoji pergalė? Kurgi mirtie tavasis gelonis? 1 Korintiečiams 15 skyriaus 55 eilutė.